Darvino aktuali tema. Tėvų vaikų santykiai, bendravimas ir tėvų įtaka vaikų gyvenime, ant kiek jie groja rolę, jie galvoja, kad vaikam padeda, bet sugadina tėvai vaikų gyvenimus, nes vyram labai gadina mamos, todėl kad pergyvena, kad nenori atiduoti savo sunelio kokiai tai moterį ir taip toliau. Ir nu, moterį įtakoja irgi mamos su savo patarimais, išgyvenimais, supratimais, kaip kainai praėjo, kad nedarytų dukrytę tos pačios klaidos, bet galiu pasakyti vieną. Grėbliai pas kiekvieną skirtingi ir užlipam ant tų grėblių mes daug kartų. Tik tai yra vienas sutapimas, kad pas daugą tos situacijos vienodos ir labai panašios. Tai kai jau vyras sukuria šeimą ir pradeda kurti šeimą arba gyvent kartu, ir kaip mamos skambina, negali atrišt to mazgo, klausinėdamos, prižiūrėdamos, skusdamosios, kad padėk tas, anas, trečias, ir vyras tiesiog negali skirt savo šeimai dėmesį, o tai viskas įtakoja tolimesniems santykiams su žmona, su mergina ir taip toliau. Ir vyksta konfliktai, pykčiai, ir arba moteris savie viską tai laikui bėgant po to jis pasireiškia tos emocijos ir tiesiog net įdomu, kaip tėvai stengiasi manipuliuoti savo vaikais ir padėdami jiem, duodami pinigų ar palengvinantis gyvenimą kažkaip tai, kažką tai įsigyt, ir po to duodami šiaip padėdami, bet po kurio laiko pasirodo, kad tai buvo su tikslu duotas ir duotas, ar pinigų duotas suma, ar turtas padovanotas, ir išgirstam po kažkurio laiko, kad aš tau daviau, tu man skolingas, ir tu tada pradėjai jaustis tipo skolingas, pykčiai. Šiaip galiu pasakyti visiems, vaikai tėvam neskolingi, o tėvai turi suvokti ir suprast, kad jie duoda, bet jiem neturi vaikas atiduoti. Tai yra duoda dėl to, kad būtų geriau, su tikslu, kad džiaugtųsi, kad jiem gyvenimo pradžiai duoda. Bet jeigu pririša tėvai vaiką prie savęs ir pastoviai tai daro, duoda, tai jie patys tai padarė ir jau sugadino vaiką, jisai nesistengs, jisai ranką ištiesęs, išmaldos prašys ir nesikabins į gyvenimą, ir tai yra blogiausia. Ir tai po to ištaisyti šitas klaidas labai sunku, nes daug vyrų yra, kabutėse vyrų, mamos vaikų, kurie tiesiog mama nepaleidžia iš namų. Tiesiog jeigu įsiskiria vyras ir grįžta pas mamą, jis degraduoja, nes jisai jau nebetampa vyru, jis mama įgodžia jį pastoviai, kad jisai nuskriaustas, jisai jį, ten moteris ta bloga buvo ar taip toliau, o kad jisai pats blogas buvo, jis nenori to pripažinti, tai yra blogiausias dalykas.
visuose santykiuose tėvam geriau likti neutraliem ir patart gali. Bet tie žmonės, tie tėvai gali patart, kurie sukūrė savo gyvenimą, kurie jį praėjo, suprato ir santykiai pas juos tvarkingi, viskas šeimoje idealiai. Tai prašom, tas žmogus gali kažką nuspėt, pasakyt, nes jam visą tą davė, tai ta pamoka be pamokų ar su pamokom, bet teisingai praeitą kelią. Taip kad čia tema labai sunki ir kaip ir stipri, taigi čia visi susiję su tuo dalyku. Ir tėvai kenčia, vaikai kenčia, vaikai jaučiasi skolingi, tėvai jaučia, kad jiem reikia skolą gražinti anksčiau ir vėliau. Čia yra požiūris sovietinių laikų, kuris buvo. Kuo anksčiau vaiką paleisi, kuo jisai anksčiau praeis, kuo jie su juo daugiau šnekės ir duosi suvokti ir suprast, kad nedaryk to ar daryk taip, elkis, tavo gyvenimas ir mano pergyvenimas. Taip, visi mes tėvai pergyvenam, bet tai nereikia labai stipriai valdyti, išmokti savyje tai, tuos išgyvenimus. Ir suvok, kad per daug padėdamas vaikui, tu vaiką sugadinsi. Taip kad čia, kaip sakant, giliau galima pakapstyti tą temą ir čia labai jinai išplėsta pas visus skirtingai, kiekvienas mes skirtingai suprantam ir pas tą žmogų, pas kurį ego didelis ir jisai rėkia tik tai man, tai tai vienu žodžiu jis elgiasi kaip mažas vaikas ir tėvai turi kentėti, tėvai kenčia, mamos kenčia, visi pergyvena, o pasirodo patys kalti, kad neišmoko, nesuprato savo tėvų elgesio, elgesi kaip jų tėvai ir galvoja, kad jie elgesi teisingai. Kiekvienam reikia priėjimo, išanalizuoti kiekvieno padėtį skirtingai, ne kiekvienam, kaip sakant, to šlepetės tinka. Čia aš kalbu abstrakčiai, pas kiekvieną žmogų yra tam tikros situacijos, kada reikia padėti, kada bet niekada negalima prikaišio tokio dalyko. O vaikam to labiau negalima tuo naudotis, kad ir manipuliuoti, ir versti tėvus, kad jie, nes tėvai nesukuria savo išsiskyrusios moteris arba nesukuria savo gyvenimo. Aukojasi dėl vyrų, nereikia aukotis dėl vaikų, ne dėl vyrų, nu, dėl savo sūnų ar taip toliau, jau sako, aukojasi. Reikia suprasti ir suvokti, kad ir vaikui paaiškinti, kad aš būsiu laiminga, jeigu aš surasiu ir gyvensiu. Nes kad vaikas netaptų egoistas, jisai turi irgi suprasti, kad jeigu mama pauko savo gyvenimą arba tėvas pauko savo gyvenimą dėl to vaiko ir nebus laimingas, tai ir vaikas nebus laimingas, nes neperduosi tos laimės, gyvenimo prasmės. Ir daug kas tai lemia, daug šitam dalyke yra tokių įdomių niuansų. Tiesiog net nežinau, kaip čia įsireikšti. Galvoj tiesiog minčių krūva ir kiekvienas elgesys, tai yra žmogaus elgesys, tas teisingas būna tada, kada jisai kažko tai domisi, jisai ieško ir užsiduota savo klausimą, ar aš elgiuosi gerai, ar aš taip darau, ar aš nemanipuliuoju, o motyvuoju vaiką ir kad jisai siektų, kaip tai daryti teisingai, kad jisai mokytųsi, o jeigu jis nenori mokytis, jisai gal jisai suaugęs, praėjęs mokyklą savo, jis pradės mokytis ir kažką baigs ir kažko tai sieks. Tai čia
Čia mes nežinom, kada ir kuo ir, kuo ir kaip ir galim tapti. Čia bet kada, bet kuriuo momentu gali baigti mokslus, nieko nebaigęs būt ir puikus verslininkas ir geras gydytojas, tai čia ir psichologas neblogas. Taip kad žinokit, ne tas, kas su diplomu yra labai krūtas, o tas, kas gyvenimo teisingą mokyklą perėjo, ieškojo atsakymų, klausimų ir, ir kažko tai išmoko ir nori kitiem padėti, kurie vargsta, kenčia. Vieni tėvai kenčia nuo vaikų, vaikai kenčia nuo tėvų ir žmonos kenčia nuo vyrų, vyrai kenčia nuo žmonų, taip kad pykstasi visi aplinkui, bet nevaidinkim, o gyvenkim realiam gyvenime, atsakykim į klausimus ir, ir šaunu bus ir visi laimingi ir daugiau meilės bus, tikros meilės, ne apgaulės. Ir vienas iš svarbiausių dalykų žinot, kaip tą meilę pasiekti ir kur jinai randasi, iš kur jinai atsiranda iš vis. Vieni mylim pinigus, kiti mylim grožį, aki mylim, nu kaip sakant, tai čia kaip kas supranta, tai neveltui yra toks gyvenimas. Sėkmės visiems.